Kvantinės fizikos keistumai. Antra dalis. Baugus veikimas per atstumą. Kokią ateitį žada kvantiniai kompiuteriai? Žiūrėkite mokslo sriuboje. Sveiki, tęsime mokslo sriubą apie neįtikėtinus kvantinius efektus. Jei nematėte pirmosios laidos, labai rekomenduoju pažiūrėti ją YouTube arba LRT mediatekoje. Taigi, tęskime. Įsivaizduokime, kepame kvapnų obolių pyragą, tiksliau du pyragus. Užmaišome tešlą, sudedame į formas ir įdedame į dvi skirtingas orkaites. Palikę kepti, nueiname prie kompiuterio ir pradedame kažką žaisti. Kiekvienas esame tą patyrę. Laikas kartais tiesiog ištirpsta ir net nepajuntame, kaip jis prabėgo. Staiga suvokiame, kad pyragai jau tikriausiai susvilo. Nulėkiame į virtuvę. Atidarome orkaitės dureles ir pamatome, kad pirmasis pyragas geras. Jėga. Tačiau, kai mes pažiūrime į šį pyragą ir pamatome, kad jis gražiai iškepė, tuo pat metu kitas pyragas sudega. Ką? Kaip tai? Patikrinę vieną pyragą, akimirksniu prarandame kitą. Pažiūrime į pirmą, iš karto tą pačią akimirką užsifiksuoja ir kitas. Mūsų aplinkoje pyragai nėra stebuklingi ir tarpusavyje kaip nors susiję. Tačiau dalelių pasaulyje taip gali būti. Kvantinės mechanikos teorija sako, kad dvi dalelės gali būti susietos taip, kad vienos pačiupinėjimas iš karto paveiktų kitą. Net jeigu jos būtų labai toli viena nuo kitos. Albertas Einšteinas šį reiškinį pavadino vaiduoklišku veikimu per atstumą. Vienos dalelės būsena yra suderinta su kitos dalelės būsena, dėl to, kad sąveikauja. Ir tų būsenų gali būti rinkinys įvairius tokių suporuotų būsenų. Ir dabar jos nuskrydo, kaip sakot, vieną į Londoną, o kitą kažkur į Panevėžį. Ir jeigu jūs dabar Panevėžį išmatavot tą dalelę, kurį atskrydo, ir sužinojot, kad jinai yra konkrečioj būsenui, tai jūs tada žinot, kad Londone kita dalelė irgi yra konkrečioj būsenui. Nes jos buvo, jūs žinot, kad jos sąveikavo ir jos sukabintos buvo. Kas įdomiausia, tai iš tiesų vyksta ir tai galima patikrinti praktiškai. Į dvi skirtingas laboratorijas šviesolaidžių paleidžiame du susietus fotonus. Tuo metu, kai jie skrieja, mes nežinom, kokie jie yra. Vienu metu jie yra dviejų būsenų, kaip Šrödingerio katinas, ir gyvas, ir miręs. Tačiau, kai kurį nors fotoną pamatuojam, būsena užsifiksuoja, o kito fotono būsena taip pat užsifiksuoja, ir ji tampa priešinga. Pamatavus vieną dalelę, iš karto priima vertę ir kita. Kaip tai įmanoma? Ir tuo metu, kai tu pamatavai, Tada užsifiksavo šitas ir anas iš karto. Bet kaip pat tas anas sužinojo, kad tu šitą pamatavai? Jisai visada žinojo. Okay. Nes jie yra supainiota būsena. Nėra taip, kad tau matuojant, reiškia, tu čia kažką padarei ir nusklido informacija ten. Tiesiog tu dirbi su daiktu, kuris yra tokio dydžio ir vieną pusę jo pačiupinėjęs, tu žinai viską apie kitą pusę. Tai yra tiesiog, nu, tai galbūt paradoksas yra, tas paradoksas ar sunku suprasti ir įsivaizduoti tai, kad tas vienas, ar ta fotonų pora atsiradusi iš vieno taško, jinai yra visos visatos dydžio pagal savo kvantinį aprašymą. Taip, fotonas yra banga, kuri yra visur. Iš tiesų, sunku tai suvokti. Dvi susietos dalelės yra tarsi vientisa banga. O kai ją pačiupinėjame, išnyksta superpozicija ir fiksuojasi dalelių informacija. Mokslininkai atlieka eksperimentus įvairiais atstumais. Detektoriai statomi metrų, šimtų metrų ir kilometrų atstumu. Kuo didesnis atstumas, tuo sudėtingiau, nes fotonus, tas mažytės šviesos daleles, galima nesunkiai pamesti. 2012 metais Austrijos mokslo akademijos ir Vienos universiteto mokslininkai sulaikę kvapą fotonus leido tarp dviejų Kanarų salų, nutolusių viena nuo kitos per 143 km. Jau greitai, birželio mėnesį, planuojama pradėti eksperimentą ir perduoti susietus fotonus
į aplink Žemę skriejantį kosminį palydovą. Eksperimentą Kinijos mokslininkai nori atlikti daugiau nei 1000 km atstumu. Tai neįtikėtina. Įdomu, kaip šį reiškinį galėtume panaudoti praktikoje. Kokia jo nauda? Šis keistas veikimas per atstumą leidžia sukurti labai saugų ryšio kanalą. Jei mes užkoduosime informaciją ir ją perduosime, taps neįmanoma perskaityti kažkam iš išorės taip, kad apie tai nesužinotų jos gavėjas. Pavyzdžiui, jei prezidentas siunčia žinutę savo karo vadui ir ji yra perimama, tai karo vadas tai pamatys iš karto. Jis žinos, kad priešas perėmė informaciją. Ir tą beje, nu, turbūt galima organizuoti taip, kad ir prezidentas automatiškai irgi žino, kad šita žinutė yra, kad šitas ryšio kanalas, kitaip tariant, nesaugus. Kvantinė kriptografija yra taikoma praktiškai. Jei mums labai rūpi perduodamų duomenų saugumas, galime įsirengti tokį saugų ryšio kanalą. Yra kompanijų, kurios pardavinėja kvantinės kriptografijos techninę įrangą. Manoma, kad vienos iš pirmųjų šią technologiją įsidiegė vyriausybės ir ginkluotosios pajėgos. Saugumą garantuoja kvantinė fizika. Kvantiniai kompiuteriai. Mūsų dabartiniai kompiuteriai informaciją apdoroti naudoja bitus. Visi užkalnio žodžiai, NASA nuotraukos, džiazų muzika, Hollywoodo filmai yra užkoduoti vienetais ir nuliais. Aukštos įtampos signalas reiškia vienetą, žemos įtampos nulį. Tai vyksta tose mikroschemose, kurias iš išorės puošia dailus gaminio dizainas. Perduodant duomenis radio bangomis, kai bitai naudojami žemi arba aukšti tonai. O kietuosiuose diskuose yra užkoduotos magnetinio lauko kryptis – pietus šiaurė, šiaurė pietus. Tai yra nuostabu. Bet koks mūsų pelės judesys, bet koks kompiuterio darbas neapsieina be bitų skaičiavimo. Mūsų kompiuteris yra tarsi įspūdingo apsisukimų skaičiuotuvas, atliekantis labai paprastus veiksmus, tačiau tų veiksmų labai daug. Ne bitas, o kubitas. Pagrindinis kvantinio skaičiavimo vienetas yra kubitas. Kuo jis skiriasi nuo dabartinio vieneto ir nulio? Tuo, kad kubitas yra ir vienetas, ir nulis tuo pat metu. Išnaudojamas tas neįtikėtinas kvantinis reiškinys – superpozicija, leidžiantis vienu metu turėti dvi būsenas. Jei mes mesime monetą ir ją uždengsime delnu, gali būti skaičius arba herbas. Tai nėra superpozicija, kažkuri pusė yra atsivertusi. Iškrito skaičius. Bet jei mes paimsime kubitą, ten bus ir skaičius, ir herbas. Tuo pat metu. Ir jo reikšmė taps aiški tik tada, kai atliksime matavimą. Elektronas ne vabalas, kad jį pasižiūrėtume ir pasakytume, koks jis yra. Tam, kad galėtume pamatuoti elektroną, jis turi ką nors atsitrenkti, padaryti kokį nors poveikį jutikliui. O tuo metu, kai mes su juo sąveikojame, superpozicija suyra. Ir elektrono būsena tampa užfiksuota. Mes nuskaitome jo reikšmę, sužinome, ar tai vienetas, ar nulis. Sakykime, katina gyva ir mirusi, mes turim dvi būsenas vienam katine. Jeigu turim, sakykime, biškį sudėtingesnį, ne tik vieną gyvas arba miręs, bet tarkim vandenilio atomą, jame būsenų, kuriuose jis gali būti, yra didžiulė aibė, be galo daug, sakykime, ypač ten. Kuo reiškia arčiau vakumo, tai ten tuo tankesnės tos būsenos. Ir jeigu mes norim kažką užkoduoti su labai mažu kiekiu medžiagos, tai toks vat vandenilio atomas permestas į būsenų superpoziciją su savo skirtingų būsenų skirtingais įnašai, jisai galėtų būti kaip labai tankus informacijos supakavimo vienetas. Paimkime du kubitus ir juos tarpusavyje kvantiškai susiekime. Pamatavę vieną kubitą, iš karto sužinosim, koks yra kitas kubitas. Šiuo saitu galima manipuliuoti iš karto su daugeliu kubitų. Vos 9 kubitai, susieti ir laikomi superpozicijoje, gali tuo pačiu metu būti bet kuriuo skaičiumi nuo 0 iki 512. Jie gali atlikti daugybę skaičiavimo operacijų vienu metu. Galime tik įsivaizduoti, jei sujungsime kelis šimtus kubitų, gausime daugiau skaičių, negu yra atomų mūsų matomoje visatoje. Jei sukursime tokius kompiuterius, jų galimybės kardinaliai pakeis mūsų pasaulį. Bet jeigu tas būtų, tai reiškia, bet kokią operaciją jūs atliekat, jinai tiesiog
eksponentiškai informacijos pradedant gauti, nes nu, tai yra greičiai nepalyginami. Tačiau sukurti tokį kompiuterį yra labai sudėtinga. Tai tikriausiai yra vienas sudėtingiausių iššūkių po tarptautinės kosminės stoties pastatymo. Kuo daugiau ten būsenų yra, reiškia, sutvarkingai sudėta su tvarkingom fazėm, tuo jos yra efemeriškesnės ir tuo, bet koks, tuo labiau bet koks išorės temperatūros poveikis, sąveika su aplinka, tuo greičiau jas išardo. Ir jas padaryti, kad jos egzistuotų tokį laiką, kad mes bent spėtume, reiškia, su greita elektronika užsirašyti to kvantinio veiksmo rezultatą, yra didžiulė eksperimentinė problema. Ir, na, sakykime, kuo daugiau mes norim sudėti informacijos į vieną tokį kubitą, tuo jisai darosi sunkiau nuvaldomas, ar ne? Kubitai turi būti kuo labiau izoliuoti nuo aplinkos. Reikia pasiekti ir išlaikyti milžinišką vakumą. Reikia galingų siurblių. Kompiuteris turi būti atšaldytas iki maksimaliai žemos temperatūros. Vos tik pasidaro truputį šilčiau, viskas sugriūva. Bet koks aplinkos poveikis gali suardyti superpoziciją? Atomas turi būti izoliuotas nuo spinduliavimo elektrinių laukų kitimo. Jei prie tokio kompiuterio prieisim su mobiliuoju telefonu ir kompiuteris nebus izoliuotas, visi skaičiavimai nueis šuniai ant uodegos. Ne, telefonas tai visai blogai, ten net jeigu šalia virpa kitas atomas, tai dėl to, kad jame yra protonai ir elektronai, tai jie šiek tiek atitraukti viens nuo kito, elektrinis laukas perturbuojama, jis gali sugadinti visą mūsų šito gerai užkoduoto, faino kubito veikimą. Nepaisant to, mokslininkai kryptingai dirba. Kadangi kvantiškai užkoduota informacija yra labai trapi, reikalingas kvantinių klaidų taisimas. Klaidas daro ir įprastiniai kompiuteriai. Kartais bitą gali pakeisti, pavyzdžiui, iš kosmoso atskridęs spindulys. Jis pataiko į mūsų kompiuterį ir iš nulio bitas pavirsta į vienetą. Įsivaizduokime, pervesdami pinigus internetu įvedame 50 eurų sumą. Tačiau dėl elektros trikdžio 50 eurų pavirsta į 500 eurų. Dėl to egzistuoja sistemos, kurios tikrina ir ištaiso klaidas. Tačiau su kubitais žymiai sudėtingiau. Šiuo metu mokslininkai intensyviai kuria tokių klaidų taisymo algoritmus. Dabar mes esame kvantinių kompiuterių tyrimo aukso amžyje, džiaugiasi IBM kompanijos tyrėjai. Jie tikisi, kad per ateinančius 20 metus mes jau turėsime naudingai veikiančius kvantinius kompiuterius. Microsoft prognozuoja, kad juos turėtume išvysti už 10 metų. Tačiau yra viena kompanija, kuri jau sukūrė pirmuosius veikiančius kvantinius kompiuterius. Kanadiečių kompanija D-Wave Systems savo veiklą pradėjo dar 1999 metais ir pirmoji ėmė gaminti kvantinius kompiuterius. Per 17 metų jie subūrė stiprią komandą ir šiuo metu turi daugiau nei 100 JAV patentų. 2010 metais jie rinkai pristatė pirmąjį kvantinį kompiuterį D-Wave One. Jis turėjo net 128 kubitus. Kitų laboratorijų kuriami kubitų procesoriai yra gerokai kuklesni. Tad daugelis mokslininkų suabejojo, ar kompanijai išties pavyko tai pasiekti. Tuo tarpu kompiuterio kūrėjai sako, kad norint išmatuoti ir patikrinti visus kubitus, kompiuteris virstų kvantinės fizikos eksperimentiniu įrenginiu, o įmonė susitelkus jo naudojimą kaip kompiuterį naudingiems skaičiavimams atlikti. Šiuo metu naujausias D-Wave 2X procesorius turi 1000 kubitų. Pakelkime dvejetą tūkstantuoju laipsniu ir sužinosime, ką tai reiškia. Šis skaičius yra didesnis net už labai didelį skaičių Google'ą. Vienetą su 100 nulių. Google'as, galima sakyti, yra mūsų suskaičiuojamas visatos riba. Nieko nėra visatoje, ką galėtume suskaičiuoti ir pasiekti Google'ą. Tik įsivaizduokime, visuose pasaulio laukuose esančius grūdus arba miltų daleles. Kiek jų daug? Įsivaizduokime visas smėlio smilteles paplūdimiuose. Suskaičiuokime visus atomus visoje matomoje visatoje. Neįtikėtina, bet tai nesiekia Google'o. Tačiau D-Wave kompiuteris gali ieškoti geriausio sprendimo tarp tiek daug pasiūlymų vienu metu. Jei mes kompiuterį duosime Google'o variantų, kompiuteris išrinks geriausią atsakymą. Įdomu modeliai, matematikai yra sukūrę dar didesnį skaičių už Google'ą. Jis pavadintas Googleplexu.
Mokslo populiarintojas Karlas Saganas vieną kartą savo laidoje ant popieriaus pabandė užrašyti Google Plexo skaičių. Tai nebuvo lengva. Tai yra tikrai milžiniškas skaičius. 10 pakeltas Google'u. Mokslininkai kuria mūsų ateitį. Automobilius, kuriais mes važinėsime, kompiuterius, kuriais mes dirbsime, robotus, kurie mums padės. Ar nori būti mokslininku? Pažiūrėkime į dviejų kvantinį kompiuterį iš arčiau. Pirmiausia, jis turi daugiasluoksnę izoliaciją. Procesorių nuo aplinkos saugo 16 sluoksnių skydų. Jei įeisime į vidų ir uždarysime duris, su išmaniuoju telefonu nepavyks prisijungti prie bevielio interneto. Su išoriniu pasauliu nepavyks užmegzti jokio ryšio. Kompiuterio šerdis atšaldoma iki 15 milikelvinų temperatūros, beveik -273 laipsnių pagal Celsijų. Tai yra maždaug 180 kartų šaltesnė temperatūra nei yra kosmose. Šaldymas vyksta keliais lygiais, vis labiau mažinant temperatūrą. Tai užtikrina skysto helio kriogeninė sistema su papildomomis priemonėmis. Maža to, siurbliai užtikrina didelį vakumą. Slėgis yra 10 milijardų kartų mažesnis nei mūsų atmosferos slėgis. Jei reikėtų kažką pakeisti, pataisyti, tektų normalizuoti slėgį, atšildyti įrangą ir atsukus skydus būtų galima prieiti prie procesoriaus. Skirtingai nei tradiciniai superkompiuteriai, kurie sukuria didelį kiekį šilumos, šis kvantinis kompiuteris šaltas. Jis naudoja superlaidžią elektroniką, kuri praktiškai nekaista. D-Wave kvantinį kompiuterį jau nusipirko kompanija Google kartu su NASA, kompanija Lockheed Martin ir Los Alamos nacionalinė laboratorija. Kompiuterio kaina – 10 milijonų dolerių. Google specialistų teigimu, D-Wave procesorius veikia naudodamas kvantinio susiejimo reiškinį. Praėjusiais metais buvo paskelbti jaudinantis bandymų rezultatai. Kompiuteris tam tikras užduotis atliko 100 milijonų kartų greičiau už paprastą vieno brandolio kompiuterį ir 1000 kartų greičiau už vidutinį superkompiuterį. Tačiau kai kurie specialistai sukritikavo šį rezultatą, nes naudojant kitus algoritmus, kvantinis kompiuteris nėra toks greitas, kaip skelbiama. Dar reikia atlikti labai daug darbo tam, kad kvantinis kompiuteris taptų praktiškai panaudojama technologija. Specialistų teigimu, ši mašina nesugeba atlikti daugelio standartinių užduočių. Ji naudinga tik tam tikroms, labai specifinėms užduotims. Įdomu, kur galėsime panaudoti kvantinius kompiuterius. Profesoriaus Leono Valkūno teigimu, pirmiausia, kvantiniai kompiuteriai yra įdomus dėl galimybės iššifruoti slaptus duomenis. To siekiama, to norima padaryti. Reiškia, jeigu jūs kompiuteriai užrašysit savo kažkokį slaptažodį, tai su tuo kvantiniu kompiuteriu jūsų slaptažodį iš karto iššifruos. Šiuolaikinė kriptografija yra pagrįsta matematiniais metodais, o tai reiškia, kad turint milžinišką skaičiavimo galę, informaciją įmanoma iškoduoti. Tuo susirūpino JAV nacionalinio saugumo agentūra. Agentūra viešai paskelbė, kad kvantiniai kompiuteriai netrukus gali kelti grėsmę nacionaliniam saugumui. Tai bus pavojinga ne tik valstybės institucijoms, bet ir verslo įmonėms. Šiuo metu geriausi specialistai bando sukurti saugesnius algoritmus, tačiau tai yra problematiška. Tuo tarpu paaiškėjo, kad žvalgybos agentūra pati kuria kvantinį kompiuterį, kuris galėtų nulaužti daugumą šifrų. Tai atskleidė slapti dokumentai, kuriuos nutekino buvęs agentūros darbuotojas Edvardas Snowdenas. Galime būti tikri, kad nepėšios ir kitos didžiosios valstybės. Geriausi šalių mokslininkai labai rimtai kuria kvantinius kompiuterius ir siekia vieni kitus aplenkti. Manoma, kad kvantiniai kompiuteriai padarys proveržį kuriant dirbtinį intelektą, kuriant naujus vaistus, modeliuojant didelės molekulės ir apskaičiuos geriausią lėktuvo priekio ir sparnų formą. Šie kompiuteriai sužavės meteorologus, kuriems reikia modeliuoti daugybę informacijos vienu metu.
vėjo greitį, temperatūrą, debesų rūšis, oro srautus skirtinguose aukščiuose, drėgnumą, slėgį. Kvantiniai kompiuteriai padės orus prognozuoti žymiai greičiau ir detaliau. Artimiausi dešimtmečiai mums žada didžiulius pokyčius. Vilniaus universiteto kvantinės fizikos tyrėjų paklausiau, kokius tyrimus atlieka jie. Profesorius Leonas Valkūnas su kolegomis bando suprasti reiškinius, vykstančius fotosintezės metu. Manoma, kad atskiri procesai, jų efektyvumas, gali priklausyti nuo kvantinės mechanikos efektų. Pavyzdžiui, fizikai bando išsiaiškinti, kaip augalai apsisaugo nuo per stiprios saulės šviesos. Jeigu labai daug saulės yra, tai augalai, jie apsauginės visokias funkcijas jų. Matosi, kad ta fotosintezės visas išeiga pradedama labai stipriai mažinti. Kaip jis veikia? Kas čia darosi? Struktūros yra išskiriamos, kristalizuojamos, visiškai žinoma, kaip sudaryta struktūra. Kaip vyksta savaiminis valdymas? Tai yra viena iš problemų, kurį jau keletą dešimtmečių čia mes gvildenam, nagrinėjam ir bandom suprasti. Tai yra tarsi iš fizikos pozicijų, tai yra toks mechanistinis geras supratimas. Mes turim molekulės, turim terpę baltyminę. Kas joje vyksta? Jūs apšvietė, kad apšvietė, kas joje gali darytis? Ir tai yra didelė problema, jas mes norim suvokti. Jaunojo mokslininko Vytauto Butkaus teigimu, kvantiniai reiškiniai pasireiškia ne tik augalų pasaulyje, bet ir mumise. Manoma, kad mūsų uoslė, kaip mes užuodžiame kvapus, šiame procese taip pat veikia kvantiniai reiškiniai. Fizikai parodė savo superkompiuterį 15 terabaitų ramų. Net buvo klausimas, ar jam užteks elektros. Su visa aušinimo sistema susidaro 150 kW. Ant stogo stovi šaldymo mašinos. Šis superkompiuteris padeda modeliuoti molekulės ir įminti kvantinės gamtos paslaptis. Mokslininkai bendradarbiauja su Didžiosios Britanijos, JAV, Nyderlandų, Prancūzijos ir kitų šalių tyrėjais. Jei tu esi tikra moksle, tu esi pasaulyje, sako profesorius Leonas Valkūnas. Taip kaip ir kokiam Berklyje, atrodo, jie gali, ir jiem trūksta, ir jie neturi. Nes problemų yra tiek daug, toks platus ratas, kad čia pat kolegos gali užsiminėti visai kitais dalykais. Šį kartą tiek kvantinių nuotykių. Sutiksim už 2 savaičių per LRT kultūrą.